사진이랑 그거 스튜디오 사는데 안 한다. 안녕하세요. 남다르스. 스튜디오 사니까 다스. 다스크도스. 리더십 사진. Ir čia rašoma, siekiant išsiaiškinti ir neutralizuoti. Tratatatatata, todėl sužinojau svarbią informaciją. Nedelsdami informuokite valstybės departamentą. Ką mes ir pabandysime padaryti. Saugumo departamentas. Kontakt. Yra. Yra. Ir jūsų nuomonė priklauso. Būkime. Voilà. Deja, description exists maximum 5 seconds.